Dabar pasimokysime gesinti stygas, ar ne? Kada mes mušam per stygas ir su nykščiu iš karto užgesinam. Praktiškai neleidžiam stygam skambėti, taip vadinamas pičikato. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Man kad aš braukiu su pirštais ir su nykščiu, ne? Neleidžiu jom nei kiek praskambėti. Ir žiūrėkit, kad nykštys atsidurtų vietoje, užsidirbam tik tai su riešu. Ne, jeigu dirbsi su ranka, tai dažnai nueis ir nespėsi užgesyti kažkokių bosinių stygų ar apatinių ir jos skambės. Ne, nykštys, nusimatot iš pradžių nykščio pastatymą ir pirštus grojam. Šitas judesys naudojamas ir įvairiuose ritmuose, kada mes grojame ritmą ir va, galim per vidurį daryti akcentą užgesindami stygą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.